Sveiki, brangus bičiuliai, tai paskutinė pikenrolo laida iki pasaulio čempionato Manilaje. Ir tą progą turime du asmenis, kurie atvežė pirmą ir paskutinę medalį pasaulio čempionato į Lietuvą. Tai Linas Kleiza ir Jonas Mačiulis. Sveikas, Jonai. Sveikas, Rokai. Kaip vasara bėga, darbai visai padaryti. Per greitai bėga. Komanda sukomplektuota. Sukomplektuota, bet dar nepilnai pasirodo. Ir vasara bėga per greitai, trumpu mažai laiko miškiai. Kiek pulsą palaikai Lietuvos rinktynės, sakykime, draugiškų kitų komandų, gal draugiškų rinktynių? Seku informaciją, aišku, socialiniai medijai beveik visų rinktinių, o Lietuvos rinktynės, nu tai viskas, kaip sakyti, ir spauda, ir žiūri rinktynės, ir tiesiogiai, ir saliai, ir per televizorių. Ir... Ambasadorium nebūsiu pasaulio čempionate, neplanuojamas vizitas? Ne, pasaulio čempionate neplanuoju per toli skristi. Dėl trijų varžybų. Karmėlovo internetas yra? Ja. Stumyklą prasideda. Dėl trijų varžybų per toli skristi. Linai šiaip prašo erdėjai, visi kalba, sako, duok dėvę, kad šita rinkinė būtų kaip 20-tų, tokie atitikmenį ieško, kad irgi daug nebuvo lūkesčių, bet grįžo su medaliu, bet ar nėra arčiau šita rinktinė 26 metų, kur buvo irgi pasaulio čempionatas, kur irgi važiavo nukraujavus, kur irgi vyko Azijai turnyras, nematai tų panašumų, kad gali viskas pakrypti į tą neigiamą pusę, ne pozityviausią linkį. Čia labai sunku dabar kažką žiūrėti, svarstyti. Panašumai yra, bet panašumų nėra ką mes žaisdavom, ką jie žaidžia biškį kitokį krepšinį ir turi žaisti kitokį krepšinį, nes kai tu turi savo geriausia žaidėja centra, tu turi žaisti tą lėtesnį krepšinį, bandyti išnaudoti jį po krepšiu, visi pausta, paisylinimai ir taip toliau, tai tas automatiškai labai skiriasi nuo to, ką mes žaidėm 20-tais, vis tiek mūsų visas žaidimas buvo perimetre, buvo, kaip ir sakau, Jonas iškrapštydavo, tų kamalių daug perimdavo, mes bėgdavom daug. Pagyrė pirmą kartą. Ne, aš 26-tais. Ne, dešimtais. Ne, ne, ai, dešimtus. O tai čia apie 20-tų rinktinę. Bet aišku, ta 20-tų jau apkalbėta mūsų rinktinė 600 metų, bet tas mūsų krepšinis buvo labai, labai dinamiškas. Ir tas kamulys judėdavo, ir tokio daug judesio polime būdavo. Ir labai jauna rinktinė buvo irgi. Bet, o 26-tais... Ir žaidimą tai atsimenau, kad medžius vertėt, nes nebuvo žaidėjų normalių. Kaip Kalnietis buvo? Kalnietis buvo pirmas turnyras Kalniečiai, bet Kalnietis jie plakė po to, kad koks buvo žaidėjas tuo metu ir negalėtų paso padat Matsui, kuris ten išsakė ir išbėgė. Ne, tai Kalnas ir po to paso nesugebėjo man paduot visus kitus likusius čempionatus. Reikėdavo susirinkti nuo lanko. O kaip Linai? Bet esmė, žiūrėk, 26 buvo tas visai kitas dalykas. Irgi mes važiavom. Buvo mano pirmi metai, Macas turėjo irgi žaidėjų žaist, tai mes ten visi žvengdavom, kas daugiau iškirs medžių ir klaidų. Tai Macas ten po 5-6 kokias klaidas darydavo. Daugiausiai iškirto? Ne, jis ne pick and roll žaidėjas, jis yra skoreris, jis visada iš užtvaro viską, jam kažkas turi paduoti kamuolį, jis nėra kurėjas, kad galėtų sukurti kitiem. Aš irgi žaisdavau pick and roll, kas labai blogai gaudavosi. Čia gal vienintelis tavo toks karjerų etapas, kur treneris? Ne, dar pick and roll ir 2-9 bandžiau žaisti. Būtų sėkmingiausi. 2 sėkmingiausi čempionatų Europą. Iš trečios pozicijos bandžiau girdį būti Turkoglu. Tai esmė, tai sakau, 26 gali gal šitą rinktinę arčiau tų 26 prilyginti ir trūko mum to perimetrį, nebuvo tokio talento. Po krepšių žaidėjai buvo, atsimenu, ne, buvo brolis vienas, buvo Sangaila, buvo Javtokas ir tokių. Jo, ne, nu ta prasme, po krepšių buvo žaidėjai, bet vis tiek atsistoja, kažkas turi tą kamuolį paduoti, įžaisti ir tą, ir mum tas turbūt sunkiausiai sekėsi padaryti. Tai, žinai, čia tų panašumų gali ieškoti, bet dabar jau čia tą visą reikėtų pamiršti ir nuvažiuoja, dar čia porą varžybų liko, kuriai kažkiek, dar susižaisti, įgautą pasitikėjimą ir paprasčiausiai atžaisti, čia nieko daugiau nelieka. O kaip iš organizacinės pusės buvo Japonai suorganizavę 26 čempą, kažkas įstrigė, ar viskas buvo puikiai ten padaryta? Man įdomu, žinai, kas laukia dabar, Japonai irgi organizuoja, Filipinas, aš manau, kad bus bairių, jeigu jau Vokietijoje buvo, net Europos čempionate, kai tokia šalis ir ten tokių kliurkų buvo. Žinai, kaip pas mus buvo, mes prieš tai
nuskridom į Pietų Koreją. Mes žaidėm su amerikonais. Buvo, man atrodo, Pietų Koreja kažkas, o jo, Pietų Koreja, man atrodo, buvo tas prieš pasaulio čempionatą. Ir ten lyg tai amerikonai organizavo viską. Ar ta, ar ten Pietų Koreja, ir ta prasme, ten buvo įspūdinga. Viskas. Ten nuo maisto, nuo to, ten buvo ir jau mum taip girdėjo, ai, nusibodo, einam kažkur į restoraną pavalgyti. Ir nuvažiavom į pasaulio čempionatą. Nu, tai kaip čia tokį sunku palyginimą turbūt duot, kai, tai, čia, kai iš Vilniaus atvažiuoja į Karmėlą. Realiai. tai buvo labai skurdok. No. Vilniaus skurdok, Karmėlą. Bet gerai, čia tam situaciją norėjau pasakyti. Kai mes pervažiavom iš to amerikonų sąlygų į tą visą, kas ten Seulė, ten tie visi lobsteris nešiojo. tai pasaulio čempionatas buvo toks palyginus skurdokas. To daugiau aš ten kažko labai, labai daug neprisimenu. Kai persikėlėm į Tokijų ten ir turėdavom laiko ir kažką, tai ten eidom į tos jų vietinius restoranus pavalgyti, ar to reikėdavo ten ant žemės sėdėti, nusijėmęs batus, tai, bet nemačiau tos daug šalies. O 2019, tai šiaip aš nebuvau tame čempionate dar, bet mano kolegos pasakojo, kad ten buvo tokių momentų, kad pietums ar vakarieniai vištos snapus atnešo valgyti, ar krepšnikom sąlygos gal geresnės. Ne, buvo negerai. Kinijoje tai irgi atsimenu, kad vat irgi... Grigonius apsinuodė dar... Ėjom nemažai valgyti irgi į restoranus. Aišku, pats blogiausias mano, tai kiek yra tekę žaisti, tai 2015 metų Prancūzija, tai ten visa jau komanda net organizuodavo federaciją mum atskirą, nes nu, tai blogai buvo, kad net keista, daktarai jau visų komandų susivienėjo šefas mauk, nes nu, ten buvo labai negerai. Bet šiaip tai visą laiką pasitaiko, tu priklauso nuo viešbučio, priklauso nuo šalies, aišku, kaip ten viskas, bet taip, kad kažkas būtų įstrigę, kad labai kažkur gerai buvo, tai... Nelabai. Nors Jonas turnyrų matęs daug. Jonas yra vienas iš keturių lietuvių žaidėjų daugiausiai turnyrų sužaidusių didžiųjų už Lietuvą. Tai yra keturi žaidėjai po 11 turnyrų. Jonas Mačiulis, Jankūnas, Jevtokas ir Jasikevičius. Faktas, Jonai, kad čia rinktinė yra išpešiota, daug netekčių ir vos keturi žaidėjai pernykščiame Europos čempionate žaidė, bet visi kenčia nuo netekčių, pažvelgus į Graikijos rinktinės sudėtį, aš nelpstu pamatydamas tas pavardes ir manau, kad jiems dar sunkiau bus negu lietuviams. Ir galbūt tas fonas, kuriamas apie Lietuvos rinktinę, kad nereikia kažko pernelyg tikėtis, o gal bus bet koks pasiekimas mus turi stebint, gal nėra tai teisinga. Gal vis tiek, kaip ir Linas dar praeitoj laidoj sakė, kad medalį vis laik turi būti tikslas. Bet ir realus pajėgumas rinktinės siekia tą aštuonetą, ko galvojant popieriaus, ne? Na, manau, kad taip. Jeigu pažiūrėsim, kad nu, iš grupės tikrai turim išeiti, tada jau, kaip ir visi galvoja, susitiksim su amerikonais graikais, ne? Nu, tai manau, kad graikai, kaip sakai, irgi nukraujavę yra normaliai. Jeigu rinktinė ateis į tą formą, kurią Kazys čia sako, kad dabar pažiūrės video, viską padarys ir... Įeis į formą ir taip toliau, manau, kad galim tikrai būti tam aštuntukį, o tenais jau, kaip sakyt, vienos rungtynės jau pirmin atgal visko gali, ta prasme, sužais, gali laimėti, gali pralošti, čia jau visko gali atsitikti tenais tam knockout rungtynėse, bet manau, kad aštuntukas yra tikrai pasiekiamas. Ir tarkaraš tikriausiai yra ypač dėkingas, turint omeny, kad turim dar dvi draugiškas rungtynės, tada pirmieji maršai nuo silpniausiai mano varžovo, nuo Egipto važiuojam, tada turim Meksiką, tada Jotkalnyje. Teoriškai tą mum pikinę geriausią formą reikia parodyti už dviejų savaičių. Dvi savaitės daug laiko yra, ne, įsivažiuodai. Jo, yra laiko nemažai, bet nemanau, kad dabar, aišku, žiūrint taip, tas tvarkaraštis gerai atrodo ir viską, bet... Reikia pradėti rimtai žaisti ir susikaupus ir nedaug dėvi užbombinsi ant kokios blogesnės komandos. Tada jau yra neatleidžiama. Tai esmė, kad jo, ant popieriaus viskas gerai atrodo, bet kai visada reikės įrodyti viską aikšteliai. Tai, žinai, turim tų pranašumų tikrai, manau, per kai kur yra rinktinė nuvertinta gal per daug. Ir... sumažinti tie lūkesčiai ir gal dirbtinai ir sumažinti tie lūkesčiai ir viskas, bet lūkesčiai visada bus dideli, kai žaidžiu už Lietuvą. Komandai geriau, kai yra spaudimas, ar kai va taip visi kalba iš šono, kad čia per daug kažko tikėtis neverta? Ne, nu tai mes jau nekalbam apie spaudimą kažkokį didelį. Pernai spaudimas buvo didelis. Ar taip, ar taip.
pernai spaudimas gal buvo didesnis, aš nemanau, kad jis ten buvo tiek adekvatus ir pateisintas, kad sukeltas tas hype'as, kad čia yra viena geriausia komanda ar kažkas per visą Lietuvos krepšinio istoriją, tai žinai, nemanau, kad tai buvo teisinga tai komandai visų pirma ir tų lūkesčių jie nepateisino. Bet čia jau net neina kalba, čia visi kalba apie aštuntuką geras pasiekimas ar kažką, tai nežinau, nėra čia, tiek mes nevažiuojam, kaip dabar prancūzai važiuoja ar kažkas su, va ten yra lūkesčiai jau kažką laimėti ir būtinai laimėti jam reikia, tai ten manau yra spaudimas, o Lietuvoje jau tas spaudimas toks kažką privalo laimėti ir favoritai, tai ganėtinai senai buvo. Kaip tau ta rinktinės forma dabartinių momentų jau palikus Lietuvą, šiandien išskrido į Taivaną, buvo rūpešių šiaip keliaujant, bet čia gal kita tema, jie jau išskrido iš Frankfurto. Mes su Linu kalbėjom prieš maršą su Suomija, aš asmeniškai tikėjaus geresnio vaizdo, aš galvojau, kad tai psichologiškai yra gan svarbu jau prieš tokį varžovo namie atsirevanšuoti, parodyti savo jau tikrą kažkokį pajėgumą, bet rinktinės buvo sunkios. Donatas Motiejūnas po rungtynių sakė, kad mes žengėm žingsnį net atgal, sutinki su tuo ir kiek tave įkvėpė ar net neįkvėpė, ką dabar Lietuvai žaidžia. Na, iš tikrųjų, tai ką mačiau, tai tikrai neįkvėpė, nežinau dėl ko, kokios priežastys to viso buvo. Kaip jie žaidė, kai, nežinau, Brazdeikis tritaškį metą 2 metrai šoną nulanko ir taip toliau, tai čia tokie, nu, nežinau, ar čia, kaip sakau, vyrai yra atsipalaidavę, ar gal papoilsio dienos buvo, ar kas tenais jiem įvyko, bet tikrai aišku, nesimatė to, kai buvo per draugiškas rungtynės, kad jau derinius pamiršinėjo, nes kai sėdėjau pirmoj juostai, girdėjau, šaukė derinį ir po to, tu čia bėg, o tu čia bėg, nes kažkas užmiršta, kažkas, tai tokio jau nebuvo, atrodo. Čia prieš Sakartvelą, kai... Jo, prieš Sakartvelą, tai ten buvo labai baisu, kai derinius net pamiršinėjo žmonės, tai dabar to jau nebebuvo, bet... Iš tikrųjų, tai toksai keistas, ne tokia sutapimas, bet kai prasideda pirmieji keitimai, tai rinktinės tas pajėgumas labai krenta ir su geresniem komandom tai bus sunku, kai reikia duoti pagrindiniam, sakykime, žaidėjam, ten, sakykime, starto penketui palsėti, pirmi keitimai prasideda ir prasideda birėjimas ir kažkoks nesusikalbėjimas, išeina žaidėjai. Vienas išeina kažkoks arogantiškas, nori kažką daryti, ko nesugeba, kitas tą patį, kiekvienas traukia paskui savo tą vežimą ir nieko nesigauna. Mes perginam tada dėl Žalgirio second unito galimybę Eurolygoje, bet jie kažkaip įsivažiavo, gal rinktinė irgi įsivažiavo. Šiaip atrodo, didžiausia problema, ką mes ir kalbėjom, tai yra gynyba. Eurobaskete buvom vien paskutinį pagal gynybos reitingus praleidžiamus taškus, o dar netekam Butkevičiaus, Domanto Sabonio, kuris pakrepšė kitas galimybės tikriausiai gali parodyti besiginant negu Valančiūnas. Sutinki su tuo, kad gynyba yra dabar didžiausias nerimo signalas ir sakykime, mes tikrai nebūsim gynybinė komanda, bet tą reikia pagerinti vis tiek. Tai reikia, bet tai čia kaip sakyti, čia gal atidirbimo neturime tų žaidėjų tokių, kurie tą juodą darbą gal padarytų ir komandiškai gintusi, nes matom, kad rotuoja žmonės, ten nežinau, Markinonas 30 taškų įmeta ir jį vis tiek nuo jo atsitraukia per 3 metrus, net ant klauzauto nebėga, tai čia, nu, negaliu aš paaiškinti tokių dalykų, tai čia tų dalykų nei išmokysi nei per 2 savaitės, turbūt per visą gyvenimą neišmokinsi, jeigu neskaitai tokių dalykų, tų situacijų, tai neskaitai. Tai čia net nežinau, net nuo ko kazio reikėtų pradėti visų pirma. Tai nemanau, kad ta gynyba labai pasikeis per tas 2 ateinančias savaitės. Kaip mano draugas pasakė, gerai pasakė, jei... Valančiūnas su Kariniausku žaidžia kartu, tai dary kokį nori derinį. Kariniauskas laisvas mes. Žais, ką nori. Vis tiek komandos, kur žais su protu ir tą pasiskaičia, žinos, nuo ko reikia užkišti ir rizikuot. Kaip tau, Linai, mažas su Suomijais? Kažką naujoje pamatėjau, lyginant su praeitom draugiškom rungtynėm? Ne, nieko aš naujo nepamačiau realiai, bet esmė, kad sakau, viskas čia dar taip atrodo, bet dar kada pasaulio čempionatas startuoja? Kitą penktadienį. Kitą penktadienį. Nu, tai čia kelionės bus sudėtingas perėjimas visai į kitą laiko zoną, skrendi į Aziją, ilga kelionė, adaptuotis, sužais porą varžybų, dar kažkiek yra laiko įeiti į tą formą, gerai, kad
ir iš dalies, kad nu, ant popieriaus tos komandos silpnesnės ir ką turim nugalėti, tai dar turėsi kažkiek laiko, sakykime, dabar taip atrodo įgauti tą formą, nereikės iškart kapotis ten su pačiom geriausiam komandom. Tai to laiko yra, bet reikia greičiau įeidinėti kai kuriems žaidėjom, daugiau susikaupti, geresnės formos būti ir dabar jau tas pats laikas, kad ateituo pikiniai formai po 2 savaičių. Čia labiausiai liečia abu vidurio puolėjus, ko gero, abu jie akivaizdžiai dar nėra geriausios sportinės formos, dar tenka girdėti, kad Valančiūnas plus 7 kg dar šiuo metu ir gerokai daugiau atsivežė į pirmąją stovyklos dieną, jam dar reikia tuos ištirpdyti kilogramus. Po rungtynių su prancūzais tokio šlapio jauną dar nesumatęs, iš tikrųjų šlapias kaip šamas buvo, jeigu jam labai sunku buvo rungtynių pabaigoje. Man atrodo, kad jie per daug energijos įkoja ginčams, tai nekrenta į akis, kad Motiejūnas su Valančiūnu su arbitrais pastovi iš tikrųjų kalbasi, o mes važiuojam pasaulio čempionatą, kur bus FIBA teisėjai, kur bus nu, ta pati nesąmonė, kur eilę metų. Yra. Ir tu turėjau maždaug susitaikyti, kad bus labai blogai. Ir bus čia dėmesio centre, kalbės vėl žmonės Lietuvoje, manau, apie kokią nusuktą tašką, dar kokią nesąmonę, tai neišvengiama, atrodo, prieš pasaulio čempioną. Žinai, aš irgi ten esu buvęs ir daug laiko praleistau su ginčiais su teisėjais. Žinai, žiūrint, tas vis tiek ginčiais su teisėjais dar ateina iš Kai kažkas nesigauna iš frustracijos ir to, ir ieškai, bet jo, čia vis tiek, sakau, viskas gulasi ant jo pečių, daug kas, nu, čia jo yra rinktinė, čia jau grinai Valančiūno rinktinė yra niekino kito, ne Sabonio, ne jo kartu, vis tiek, jis yra pagrindinė žvaigždė, pagrindinis žaidėjas, kuris turi daug ką vesti ir savo pavyzdžių ir tikrai turės labai labai sudėtingą ir sunkų čempionatą, kad Lietuva kažką pasiektų, tai jis turės būti žaisti geriausiai iki kol kur žaidėsi. Iš tų nusivylimų, sakyčiau, Tadas Sedekerskis man pirmoje vietoje, nors kai kurie krepšinio asmenys juokės iš manęs, kad aš kažko iš jo tikėjaus daugiau, nevatai, bet jo minutės senka, jis palymė ir šiaip nėra ypatingas žaidėjas, bet kai gynybui neduoda, tada jau kelia klaustukų, ką mišius reikia jo. O ką daugiau? Aš tikėjaus kažkaip gal, kad Arna Butkevičius kažkoks gali būti atitikumo Žalgirėje, kad meta mažai palymė, turi mažai prisilietimų. Bet jisai nori mesti ir Klaipėdai tą kūno kalbą, kur ten porą kartų jam apilais jam tokio nepapasavo, bėga, tada jau toksai visas kūno kalba ten. Įmetęs tritaškį, jau įmetęs tritaškį, tai išputė krūtinę ir bėga, kaip didžiausias snaiperis, aš čia turiu mest visą laiką. Tai toksai... Ne, bet čia irgi tas yra, žinai, tas nori mest. Būna supykęs, kad nepadoda. Man toks vaizdas, kad žinai, jis tik tai čia toks, kaip man atėjo draugelis, sako, būčiau kai davęs tą minosį, žinai, sako, tai nedavė tą nosį, tai kad tu čia kalbi, nu, tai čia lygiai tas pats, kai tipo, negauni, parodai, žinai, tą susinervinimą, bet realiai nenorėjai mesti krepšį. Džiaugiesi, kad tas kamuolys neatėjo iki tavęs ir nereikėjo mesti į krepšį. Mačiau, man atrodo, Lekšas kažkai. Ten kažkur ta trumpa buvo... Reelsas buvo. Yeah. Buvo Reelsas, kaip Sedekerskis neišnaudojamas. Yeah, mačiau, ir kaip jie jis būtų bendžio vietoj. Tai aš pasakyčiau, kaip būtų jie jis būtų bendžiaus vietoj. Tai jis pusę tų metimų pagazdintų 3 kartus ir nupasuotų ir eitų užtvarą statyti. Tai prasme, bendžius yra metikas, jis tuos metimus prameta ar ne, bet jis žinai, kad mes... O ten tai... Bet jam reikėtų pradėti savo rolę daryti. Nu tai, žiūrėk, visi kalbėjom... Kai būtų pizdės Dončičius sustabdęs, ne? Aha, kaip dabar atrodo, tai iki Dončičiaus kaip tas pats, kas mane pastatytų aikštelį prieš Dončičių būtų. Tai dar to nesimato ir to nesimato, kur ta gynyba gera, kur tie atkovoti kamuoliai, kur tas puolime užvedimas, tad mes kalbame, vienintelis žaidėjas toks, kur buvo, tai Arnas, tu įmetė aikštelį, nieko jam nereikia, ne? Nei kamulio jis prašys, pasidarys, ką pats reikia, dar Žalgirį tu tritiškai prilaidydavo ten, kai labiausiai reikėdavo. Ir lempinį tai, jo, tai čia irgi, aš irgi girdėjau čia tokių visokių, kad čia jis jaučiasi, kad turi daugiau puolime daryti ir taip toliau. Tai, bet pirma, tai, nu, dėl ko tu esi visuose komandose ir viską, tai nors tą rolę savo gerai atlik. Man toks vaizdas, kad kai kurie žaidėjai net nori kažkom nustebinti ir nenori savo rolę atlikinėti, bet iš kitų dar kažką atimti, tai
Tai va to, va, kaip pas mums, sakykime, mūsų tenais tose rinktinėse, tai mes atvažiavę visi žinodavom, kad Kalinėtis vienintelis žaidėjas, ten, sakykime, Lincė savo rolę, aš savo rolę, Seibūti savo rolę ir mes kažkaip visi tas rolės jau žinodavom prieš atvažiuodami, ką sugebam, mes žinodavom patys, mes ką sugebam ir ką mes darom geriausiai ir tenais nedarydam kažkokių nesąmonių. Dabar... Bet čia tėvais yra to, kad jis jau žaidė nuo jaunimo laikų tarpusavį, žinot, vienas kitą puikiai bet, tai... žaidė. Čia tokia krūvos, mes ir žaidėjai gal natūralu, kad yra dada. Nu, bet tai tu žaidi vis tiek, tu, nu, Sidekerskis, sakykime, jeigu jau kalbam apie Sidekerskį, nu, kur jisai yra lyderis, kurioj komandoj jisai meta po 20 taškų arba meta po 7 tritaškius. Jis yra darbininkas visą. Ne, tai va, kodėl jisai tada atvažiavęs į rinktinę bando nustebinti pasaulį. Nu, daryk savo tą rolę. Arba... Ir dabar išmeta tų metimų. Negali sakyti, kad jis čia per daug traukia polime. Tai aš sakyčiau, aš ką girdžiu iš rinktinės, kad jisai komandinėse rotacijose pasimeta labai stipriai. Labai stipriai. Labai matės, daug gauna dėl to kritikos. Matės, labai. Ir minutės dėl to tirpsta. Ar jis sugebės dar pasivyti, adaptuotis, puliama klaustukų kyla? Nu, čia rotacijose toksai yra, arba tu jau sugebi, arba jau nesugebi. Jau čia manau, kad labai išmokti tų dalykų tikrai sunku. O šiaip... Visi juokiasi maždaug, kad Baldūnas važiuoja į čempionatą 12 žaidėjas, bet ar nebus taip, kad jis bus kažkiek svarbus dėl to, kad jis gali gintis iš penktos pozicijos, gali išmušti kamuolį, gali keisti, gali stepultuoti, tie du vidurio puolėjai to negali. Ir kita vertus, kažkiek galvoju, jokinga yra, nes Maldūno alga skiriasi 150 kartų nuo Valančiūno algos, labai daug nuo Matejūno, bet jis gali tuo tai, ko negali kiti. Ir tai gal gali net išmušti savotišką Maldūną, gal žaižių valandą, nes jis nu, gali būti naudingas žaidėjas. Gal nebus kiekvienose rungtynėse jisai išleidžiamas, bet manau, kai kažkokią situaciją reikės jau gelbėti ir reikės tenais, nu, galų galiai išeiti ir tas 5 pražangas susirinkti. Manau, kad Maldūnas tikrai, nes jisai tikrai ir stepautą gali padaryti ir grįžti po krepšiu, ten tas, nežinau, 2-3 minutės tokio duoti. Rankos labai aktyvės, jis pastovi išmuša kamuolį, atrodo prilėčia tą kamuolį, žinai, prieš suomis, kai žaidė vieną kitą. Ir manau, kad tikrai kažką tai ras jam vietos Kazys ir visas trenerių štabas. Pritarė Linai, matai, kaip naudinga galbūt žaidėja Maldūną čempionatą? Labai tikiuosi, bet manau, Maldūnas tepo tuos ant saliukos su rankšluščiu daugiausiai. Ne, tai daugiausiai tai taip. Ne, kad daugiausiai tai taip bus, tai čia faktas. Nežais po 30 minučių. Ne, po 30 minučių tikrai nežais, nes bus kaip Jonas ir Dimo žais daugiausiai, aišku, bet... Ne, tai faktas, kad jo gali reikėti tai rinkti, ne visų gali reikėti. Ir kad ten pakeis tą žaidimo stilių ir mes kažką reikia uždengti ir nedaug dėvę traumą ar kažkas, tai čia niekad nežinai, kai viskas pasisuks ar kai ką, tai, nu, sakau, tų klaustukų yra labai nemažai. Man įstrigus tavo tą mintis, kur paskaitinius podcast'e pasakai, kur tavo welcome to NBA momentas, kur prie Žemalą Crawfordą Mouse in the House sako, jisai neišsikvietęs tave, kai tave žaidėjų pastatė. Ir aš galvoju, daug tokių situacijų bus, kur tie perimetro lyderiai kitų rinkinių tą patį darys su mūsų centrais. Išsikeičia Valančiūną, Matejūną ir ateini čia ir ką mums reikia daryti, kaip reikia apsiginti nuo tokių situacijų. Nu, matai, realiai pažiūrėsim, kas... Tie, kai jau ateis geros rinktinės ar kažką, nu, matom, amerikonai žaidžia individualiai. Jie ten savo tą gynybą suaktyvinę, jo bandas pas, bet visas tas individualus žaidimas, nu, jie ant to geriai yra, viens prieš vieną. Tai realiai, jei aš žiūriu į Lietuvos rinktinę ir, nu, čia yra labai normalus ir logiškas sprendimas, aš matau Valančiūną, ne, aš žinau, kad nu, Valančiūnas yra skoreris, taškų darytojas, jis norės taškus daryti ir padarys tos taškus. Bet jei aš esu kitos komandos treneris, nu, aš logiškai mastau, tai ateik iš karto, nori polime, tu dirbsi ir gynybai pas mane, tai stovėk tam pick and roll'e. Štai vieną varyčiau pick and roll'ą, antrą varyčiau pick and roll'ą, trečią varyčiau pick and roll'ą. Kur ta ir ką, nu, dropas, tas, jei geras žaidėjas, aišku, reikia dar tų žaidėjų, kas gali kurti iš tų pozicijų ir viską. Ne kiekvieną komandą jas turės. Tai, bet čia yra normalu, jei tu pamatai geriausią žaidėją ir realiai nori, kad jis dirbtų. Ir polime jis atidirba ir tada reikia skoreriui eit gynybai dirbti. Nu, ir tas tu centru yra sudėtingas darbas, nu, yra sunku varyti ten ir ta tvaro ir atakuoja, ir atakuoja, ir atakuoja, ir atakuoja. Bet aš manau, labai daug viskas daugmaž ir atsistos ant to. Čia nėra labai sudėtinga. Tai pick and rollas, visi runina pick and rollas ir runins iš visų pozicijų. Tai aš žiūrėčiau, kaip man išimt Joną iš varžybų.
ar su baudom išimt, ar taip, kad jis dirbtų daugiau ir jis man būtų pavargęs trečiam, ketvirtam kelinį. Tai čia tokios yra, aš manau, čia kitos rinktinės ir turės tuos pranašumus tam pick and roll'e. Čia atrodo, kad akivaizdus planas. Bet ką jį daryti, ką rinktinį daryti, kad va tą atmušti kuo. Tai vėl man skamba, kad eisime taškų lenktynės. Kaip ir Europos čempionate buvo, nei vienų taškų lenktynių prieš gerą komandą nelaimėjom. Bet jo, bet mes taškų lenktynės, visko gali būti, bet žiūrint į šitą pasiruošimo ciklą visą, pakol kas nepanašu, kad mes rinktinę, kurį galim daug taškų įmesti. Bet toj momentu jo, nes trajakai 27%, man atrodo, pasiruošimo etape mes daugiau išmetam. Trajakai 27% gerai, sakykim, pasiruošimas galim narašyti, bet vis tiek tokia, neatrodo rinktinė, kuri ten 95 ar 90 taškų, vis tiek mes tam Europos čempionate rinkdavom tas taškus. Jo, labai daug. Tai esmė, nežinau, tas polimas mūsų buvo dinamiškesnis, tų opcijų gal daugiau, nežinau. Kas man iš paskutinių rungtynių paliko tokį pozityvą, tai yra Jakubaičiai ir Brazdeikė 13 įstų ir 0 klaidų. Ir linko aš lenkiu, kad reikia gero ball handlerio šalia Jakubaičio, ko nebuvo per kitus draugiškus mačius ir ką davė Brazdeikė, sakykime, šitam paskutiniam. Aš neįsivaizduoju sėkmingo Lietuvos rinktinės čempionato be gero Brazdeikės žaidimo. Jeigu Brazdeikis feilina, man atrodo, kad jau užprogramuota, kad feilina ir visą rinktinę. Nesutinki su to, kad... Čia tai faktas, bet manau, kad Rokui tai reikės kaip kalniečiui po 40 minučių žaisti. Ir šalia, kas padės, kaip, nežinau, Kalnietis turėdavo Seibutį, Pociu, kad išvarytų kamulį, turės turėti Brazdeikį arba Dimšą. Tai vat, ir nuo jų tikrai labai daug kas priklausys, kai reikės duoti minučių Rokui pailsėti truputėlį, ypač antroji daly čempionato. Labai daug kas priklausys, kaip jie žais, tai kaip ir sakai, jeigu jie abudu kartu ir Dimšą ir Brazdeikis failins, tai tada jau bus blogai. Ir reikia imti tos metimus, kur bent kiek laisvių yra, ne? Kai turim Valančiūną, kai turim tokių žaidėjų, kurie gali lipti ant lentos, ar tu esi Brazdeikis, ar esi Bendžius, tu privalai atakuoti iš tokių gerų progų, 100%, bet ir iš pusprogių reikia mest ir kitiem lipti ant lentos tikriausiai, ne? Ne, tai reikia mest, bet aišku, reikia ir atsirinkti tos metimus ir turi pajaustą ritmą visą, negali ten, žinai, ateiti ir švaistytis jais. Kai nėra tokių gerų situacijų, ar tu žinai, kad tu žaidi su dideliu žmogum, kur atbėgęs į greitą polimą, ar pusiau greitą polimą šveisi tą trajaką iš blogos pozicijos ir jis turi vėl bėgti atgal gintis, tai tas irgi taip, nuvargins jau. Tas sudėtinga veiks gaus ir nervuoja ir gaus kontrataką atgal. Tai esmė, tai irgi jo, kai tie metimai bus daugiau, daug mažiau ar išžaisti, ar kažką, ir susikuria progą. Krepšinė yra sakoma taip, jei jau tu praleidai progą geram metimui, tai, turbūt antros progos jau nebeturėsi toje atako. Tai jei krepšinis diktuoja ir situacija diktuoja, kad tu turi mest, o ne turi laisvą metimą, tu veržiesi. Tai tada dažniausiai prieš gerą komandą jau bus klaida. Nes jau jie padarė klaidą tau duodami metimą, tai jau antros klaidos jie nepadarys tokios, tai va tas ir yra, tas situacijas, ką tau duoda, reikia būtinai išnaudoti, bet reikia ir įjungti protą, jei tu išeisi ir pradėsi lėkti, ir pradėsi puskablius prieš falą mėtyti ir mėtyti pasus nuo tų, tai tada, žinai, gali prasidėti problemas visus. Ta prasta jau Kariniausko atkarpa nesibaigė, kur dabar ką tik galim buvo suprasti apie falą už atakavimą ir pasakyti. Ne, apskritai buvo, kalbu. Bet Vaidas frustracijai didžiuliai dabar yra įdomu, ar jis dar persilauš. Ir daug kritikos gauna, aš nežinau, ar jam reikia siriboti nuo socialinių tinklų, tai faktas. Nes faktas, aš mačiau tą nuotrauką, kur... Kur atrašė kažkam sargalį? Jo, atrašė. Nes jie, va čia tai yra jaunoji karta, kurie negali, jie neatrašyti, jie negali, koks skirtumas parašyti, taigi kiek mes tenais gal... Nors tricokas jau žmogui patyrės. Bet tai žinai, vis tiek, dešimtmetis, tai vis tiek, kaip sakyt, mes gyvisim, mes gaudavom to negatyvo viską ir... Nesiūlydavai susitikti? Jo, Kaip Keiveris buvo pasiūlęs tam prie Akropolio susitikti ar kur. Tai ta prasme, tokių dalykų, kur, kam, vat kam apsikrauti, ir ten dažniausiai rašo biškiai ir psichiškai neįgalus, pilnatis atėjo ir pasipila žinutės, ir taip toliau, pats save nervuoji,
pats savo kažkokių tenais į galvą prilenda, kažkokių prisidedinės sąmonių ir dar va, kai dabar va, visi patys rašo ir po to patys viešina, ką tu jam atrašėjai. Nu, tai jau jeigu... Didžiuojasi tu, jo, to didžiuojasi supras, kad jam atrašė, va, rado laiko jo nesąmonę atrašyti. Nu, kam to reikia? Nu, ką va tas pakeis? Girdė, Kevinas Durantas tai daro. Tai... Michael Jamesas Kevin daro. Michael Jamesas. Tai... Ne, ne, ne. Nežinau, nemanau, kad kažką... Nu, jie biškiai kitokiais gal žodžiais daro, negu Vaidas parašė. Nemanau, kad kažką laimėsi ten atrašydamas. Ne, tai va žuvite, tai ką? Aš visada sakiau, ir tas realiai yra turbūt daugiausia, ir ką čia girdėjau, ir Garnetas pasakoja, ir ta, kai jisai bandė, man atrodo, Duncanui trash talking savo tuos visus, atsakymo nulis, iškart suprantu, tai aš, ta prasme, aš kažkuriam žaidėjui kažką ten sakiau, man prisimė, na, tai žvaigždai, ta prasme, ir jis taip net nesureagavo, kad tu esi tenai, ir tada yra žymiai hu**, ta prasme, tai va čia yra toks, kur, nu, tu nebeturi nei ką pasakyti, nei ką tu, nu, ta prasme, ir tai nukirtu, tai, pramba, aš nežinau, ką, kokį žmonės dar gali komentarus skaitytis, ar kažką, kas ten gali sėsti, ir tam man visada aš buvau nustebęs, kas gali sėsti rašyti komentarą po straičiu. Tas, kur sudegina, gal kokį biletą ten, ar apskritai ten, nu, šūdas verda ir išlieto savo nuomenę, ar kažką, bet, nu, tikrai nevertėtų kištis, tu niekada nelaimėsi ten prieš faną, ten ginčiadamasis ar ten pasiūsdamas. Graikai būdavo atsiūsdavos tą biletą, statymo biletą ir sąskaitos numerį. Tu man sudeginai pinigų pervės bankių. Darytai pavedimą. Jo. Tai, žinai, sakau. Šiaip kad Duncanas vienas atspariausių tam prieš to, kad yra ten net compilationas padarytas, kur Dreimodas Grinas bando kažką šnegeris, atsisuka, tiesiog nusisuka ir jam vienodai. Ne, bet tu prasme, tokio lygio žaidėjas, tai jis net nesugebėdavo, ten neįsiveldo. Tai tos visus ten, kaip būdavo išprotėjęs, tas Garnetas, ten visas varžybas, ten kalba be sustojimo. Bet... Šiaip taip buvau pasilikęs pabaigai, bet galim prieš reklaminę pertraukėlę, nes praeitą laidą dar neaptarėm, bet buvo pagerbtų žaidėjų šlovės muziejai tokia išskirtinė klasė, ką ir dar trys europiečiai, Gazolis, Parkeris ir Navickis, prieš visus žaidė tris, ne, kažkiek, ir kuris geriausias iš tų trijų jums? Nu, kodėl visi labai skirtingi žaidėjai, galima sakyti, nu, gal Gasolis su Dirku panašesnis, bet irgi nėra labai panašus, manau, Dirkas pakeitė krepšinį daug kur ir tais, jei jis dabar dar būtų žaidęs, sakykime, dar jam turbūt būtų buvę lengviau, nes jis tas pirmas, kur pradėjo didelis tritiškius mėtyti ir buvo taip, tais laikais žiūrima, kad tai yra minkšta. Ir ten jie ten vadindavo to minkštų žaidėjų. Tai kaip man atrodo, kažkada Šagas man pasakęs ir atsako, tu ten tik mėtik savo tritiškus, nebandyk čia po krepšių. Pašaka baisų yra po krepšių. Sakau, nepyk dėtėme. Ja, mes ten Phoenix'e žaidė kaip piso vienam, net išmušė dantis ten. Tu palauk, bet tu kažkokį buvai įsivėlęs į kipišą su Šaku, ne? Ne Bostone? Ne, buvo numušęs mane, taip netyčio. Ne. Taip net irgi šoko muštis, bet... Dabar... Bet susilaikiau. Būčiau davęs. Būčiau davęs. Nenorėjau užbaigti karjeros jo, ble. Sakau, atsiprašau, viskas gerai. Nesužeidžiau nieko. Tai Gasolis irgi, nu, įspūdingas krepšininkas, gaila, kad realiai, labai gaila, kad man su jais reikėjo žaist. Kaip ir Parkeriui gaila, per metal pasakė, kad nušilpė porą medalį. Tai ir tas pavogė iš manęs, tik Dirkas nieko nepavogė. Iš Dirko buvo pavogę daug kažkada prieš 15 metų. Ne, nu, įspūdingi žaidėjai, visi kažką pakeitė, nu, Tonis buvo tas žaidėjas, kur dominavo ir vedė, nu, tai sakau, tas Europos krepšinį ir tikrai labai stipriai pastumėjo į priekį.
Gal Toniai būtų biškį sunkiau, vis tiek būtų puikus žaidėjas, bet be tokio gero metimo iš tolės, neturėdavo labai gero metimo iš tolės, ne? Ne, neturėdavo, bet nu, jis prisitaikydavo vis tiek. Ir būdavo ir pataikydavo, bet tas greitis ir viskas sulysdavo, protingas labai žaidėjas buvo. Kaip tau, Jonai, patirtis? Su aukštu IQ, kaip Kariniauskas. Labai aukštu. High IQ. Tavo yra išskirtinių patirčių prieš tuos tris žaidėjus prisiminimų iš žaidimo prieš juos kažkokių? Ne, kas didžiausiai pridarė? Nežinau, man vis tiek gal iš tų, vat, nes daugiausiai teko žaisti prieš Pau, tai manau, kad tas vat, žmogus tikrai ir Ispanijos krepšinio, ir Europos krepšinio, ir iš viso visam krepšinio yra davęs tikrai daug. Bet kiek nervų išgadinės? Ne, nervų išgadinės, manau, ir mūsų rinktinė irgi daugiausiai yra. Taip kad, na, visi, aišku, visi trys verti ir tikrai yra legendos ir krepšiniui davė daug. Skirtingi visi žaidėjai, bet, sakykime, vat, tas vat, toks labiausiai įsimintinas, tai visos ten tie dvi kovos prieš Pau. Ok. Pasaulio pirmenybės Lietuvai pradės prieš Egiptą. Visiškai kitos šiaip klasės komanda, sakykime, vienas yra NBA žaidėjas, bet ir jau nėra šitoj rinktynėj. Pagrindinė žaidėja yra, kur Šiauliuose žaidęs Asamas Marėjus, kur po Šiaulių vis dar per gerus klubus migravęs. Bet mes turim ir tokių karčių, ar ne visiškai karčių patirčių žaidžiant prieš Afrikos komandas, ypač atidarymo rungtynėse man iš karto atminti yra 2-4 Atenai prieš Angolą 7-8-7-3, nors geriausia gal visų laikų Lietuvos rinktynė žaidė, bet ten kraujavo iki pat paskutinę akimirkų. Pamena tą mačą su Angola, Atenai pats pirmas buvo 7-8-7-3 laimėjo, bet labai sunkiai ten jiems žaidės. Kokia yra šiaip specifika žaidžiant prieš tokias Afrikos komandas? Gal turit iš savo patirčių pasaulio čempionatuose? Lengva, sunku, koks krepšinis dominuoja? Anksčiau tai buvo didžioji dauguma, jie buvo atletiški žaidėjai. Greitai bėga, aukštai šoka, bet labai blogai pataiko. Tai ant to rizikuodavom daugiausiai. O toliau tai... IQ nebūdavo pats didžiausias. Jums nėra tekę pralaimėti, ne? Žaidžiant rinktynėje prieš Afrikos rungtynių komandą. Atrodo, mes Nigerijai pralaimėjome. Jo, Nigerijai 12 metais Venezuelai pralošėm. Jo, Venezuela. Ai, atrankos turnyro. Jo, kur tada supyko Venezuela, kad mes specialiai pralošėm. Neturėtų būti kažkokių didesnių bedų žaidžiant prieš Egiptą. Nu, tikėkime, kad prieš Egiptą nebus. Meksika yra jau kitos lentynėlės komanda, nors nebėra tavo puikaus bičiulio Jono, bet ar Likas Gutieresas iš 2014 metų, Pako Krūzas yra ten lyderis, kuris irgi žaidė 2014 metais. Man nepavyko atsekti kitų mačų, aš radau tik vieną, kur Lietuva būtų žaidusi prieš Meksiką ir ten Jonas Mačiulis buvo rezultatyviausias žaidėjas pasaulio čempionate Ispanijoje, 19.6 reboundai. Kokie atsiminimai apie tą Meksikos komandą? Sunkas iš tikrųjų rungtynės, jie atvažiavo. Man atrodo, jeigu aš neklystu, jie atvažiavo laimėjo tą savo ten tą Amerikos, kaip ten vadinasi, ten tą... FIBA Amerika Cup. Jo, ten jis atvažiavo, jie tikrai atvažiavo geros emocijos, Jonas naudingiausias, pasirašęs irgi į Realą ką tik, buvo jie ten visi užsivedę, tai tikrai buvo sunkios ir atsimenu labai kietos rungtynės, buvo su daug muštinių ir aš su savo būsimu kambariokų susimušiau tada... Irgi čiut nedaviau, bet susilaikiau. pakeitė į treneris. Jonai vas pragalų neišėjo. Aš dabar buvom nuvažiavę tas jo atsisveikinimo rungtynės, tai sakė, va, gerai, kad tada tave pakeitė, nes būčiau kai davęs, tai matom. O ką, Jonas federacijai gal dirbo, kai buvo po karjeros ką veikia? Ne, jisai savo žirgus augino ir savo rančoj gyveno viskas. Daugiau jisai prie krepšinio nelabai mačiau, kad... Su tais labdaros tenais organizacijom bendrauja, o daugiau tai su federacija nieko tenais nedaro su krepšiniu. Ar tu, Linai, buvai daryti, kai jūs Pako Krūzą atpirkot, ar jau po tavęs buvo nupirktas jisai? Bet ar tai jis buvo? Jo, buvo. Šešias iš septynių draugiškų rungtynių laimėjo, Avilį prieš Argentiną laimėjo, Meksiką, dabar paskutinį tik maršą pralaimėjo. Gutieresas yra NBA žaidės, bet aš nelabai jau pamenu vienintelis toks seks NBA žaidėjas. Yra pavojingumo tokiame varžove, gali ją čia nustebinti? Yra vis tiek, žinai, mes susidurdavom su tom komandom, reikia, kad jo žaista greitą krepšinį, kur daug metą ir tai yra pietų Amerikos daugiau. Link Amerikos tai nėra toks, kaip mes daugiau taktinį ar komandinį tą krepšinį, tai, bet Pako Krūzas geras žaidėjas, gali pick and roll žaist pataikyti, jisai tikrai gali pridaryti
reikalų. Specialistai sako, kad to toks mašas apie fiziškumą bus, nes meksikiečiai mėgsta grubų, kietą krepšinį, ir kad ir komanda mažiau talentinga negu buvo gal ankstesnę kartą, bet jie kalsis su lietuviai čia nieko. Su visais jie kalsis, manau. Tai čia, žinai, yra tas pagrindinis dalykas, jei tu esi mažiau talentingas, to fiziškumas turi labai išaukti ir būti, pažiūrėk į Žalgirį. Viską, kuo mažiau talentų turi palyginu su kitom komandom, tai tavo fiziškumą, tu užsiau, nu, turi gerą ir stiprų ir didesnį, tu gali kovoti. Ten yra tokių trečių, ketvirtų numeriukų, tokių truputėlį besimušančių. Meksikos rinktinėje. Jo, pernai teko žaist prieš porą, tai nu, tokie... A, jie buvo tose sveikimo rinktinės ir aktyvių žaidėjų. Jo, jo. Tai mes žaidėm prieš aktyvę normalią rinktinę, kuri ruošiasi ten tai irgi... Amerika kapu. Jo, Amerikan ten tai tauriai, o mūsų ten tu buvo jau tų nusileidusių žaidėjų rinktinė, tai ten tokių buvo pora. Tai bus va, prie Sedekerskiai va, galės pasidaužyti ten su tokiais, kur lipa ant galvos irgi. Talento per daug nėra, bet jau šoka lupasi, tai ten jie nepažiūrėjo, kad tenais mes pensininkai atvažiavom, vis tiek jie tokie viški. Ta talento trūkumas man atsispindi tame, kad Danielis Amigo yra pagrindinis centras, kur, nu, toks labai riboto arsenalo žaidėjas Pasvaly žaidės ir atrodo toks, nu, nenori žiais, bet kaip, nu, mėsgalis atrodo tiesiog didelis žmogus, turi jėgos, bet jokių skilsų nėra, tai jis pagrindinis centras, tai aš tikiuosi, kad Valančiūnas čia užnominuos tokį žaidėją. Dvigubins Valančių ir žiūrėsim, kaip nusimetinės. Kaip ir Suomiai, pavyzdžiui, darė visi varžovai, iš esmės, išskyrus gal prancūzus. Prancūzai dar gali pastovėti vienas prieš vieną. Ok, ir paskutinis varžovas, trečias bus, jau šokant tada į kitą etapą. Geras sparingas Jotkalnyje, kai kurių specialistų matomas tarp tų juodųjų arkliukų turnyro, nes jeigu lietuvių visie pasiema, graikų su why not ir gali šokti atkrintamasis. Ten yra NBA žaidėjai du, Pusevičius ir Simonovičius. Yra Dublevičius, kuris su Zenitu pasirašė šią vasarą po 11 ar 12 metų Valencijoje, ir yra Kendrikas Peri. Kendrikas Peri va, yra vienas iš tų žaidėjų, kur aš prisibijau, kaip minėjau, kad perimetro lyderiai, kurie gali atakuoti mūsų centrus, tai jis atitinka tą profilį. Pernai žaidėm prieš juos draugiškose rungtynėse. Čempionė nebuvom susitikę, ne? Pavojingiausias pražovas sutinkė iš to, ką dabar čia aptarėm tų trijų komandų. Nu, pakol kas taip atrodo, turi talento, žinom, kad jie žaidžia tą kietą krepšinį visada, ir tas, ir manau, tas skoreris gynėjas gali pridaryti problemą, žinom, Vacevičius, kaip gali po krepšį žaisti, ir ten turėtų būti labai gera dvikova tarp jo ir Jono, tai nemanau, kad iš viso mes kažkokius varžovus galim pramiegoti ir skaitytis labai favoritis, tai čia Lietuvos rinktinėje reiks tikrai sužaisti geras varžybas. Kazys po rungtynių su prancūzai sakė, kad prancūzai yra tinkamas varžovas išmėginti būti centrus vienu metu Valančiūnas su Matejūnu, nes tikriausiai gal ruošiasi jisai būtent Jotkalnyje, nes Dublevičius iš ketvirtos žais ir šalia bus Ūsevičius, bet po tų visų skausmų eilę metų su Sabu ir Valančiūnu, ar jūs dar norite atsigręžti į Matejūną ir Valančiūną, bent net ir trumpom atkarpom, ar jūs įsivaizduojat, kad Matejūnas sėkmingai funkcionuotų ketvirtoj pozicijai? Nu, manau, kad Matejūnas gal truputėlį gali išplėsti į tą perimetrą. Ne biški geriau negu Sabas, ta prasme, iš tos pusės, kad dėl... Manai? Nu, dėl metimo, dėl... O gynyba? Gynyba tai absoliuti tragedija būtų tikriausiai. Čia jau jo. Bet manau, kad ir tie tokie, nežinau, ypač manau, kad Donatas turi ten tų... Ir gali ir kairiai pusėje, ir dešiniai žaisti, ko sakykime, kai būdavo Jonas su Domu, vienas vienoj pusėje žaidžia, kitas kitoj tikrai žaidžia. Ir negali nei vienas priiminėti sprendimų priešingoj pusėje. Donatas meta ir kairiai, ir dešinė tos savo puskablius, tai gali priimti ir ten, ir ten, ir Jonas gali, kaip sakyti, atsidengti tenais toj baudos aikšteliai. Donatas turi gal net biškį geresnį pasą, manau, ten tam tose trumpose distancijose. Tai... Nors jie su panašėja, ne, kaip žaidėjai. Jie gal piktų išgirdę tą palyginimą, kad yra panašus, bet kai Jonas pradėjo taip pat nusimerinėti kamuolį, jau gerų pasų pamatom iš jo, yra tų panašumų tarp Valančiūno ir Matejūno, ne, žaidimo profilio? Nelabai. Senamadiškai būtų centrai tokia ta. Nu, iš tos pusės gal ir ne. Lėti, bet nu, Donatas negaliu pasakyti, kad labai senamadiškas ten centras yra vis tiek. Nebuvo ir anksčiau tų tokių, kurie ir kairę, ir dešinę gali mesti
iš pokrepšio tos puskablius, net ne iš pokrepšio, ten tų 2-3 metrų atstumų tos puskablius. Tai... Abu silpni gynybai, nei akis nemeluoja, jeigu aš manau, akis meluoja, tai statistikos rodo tą. Jau dabar gynybai kas yra stiprus? Iš lietuvių? Ne, ir iš lietuvių, ir iš visų kitų. Valteris Tavaresas tavo, mano draugas. Na, gerai. Okay. Vien tik tais dėl ūgio stiprus, kad sunku permest. Nors blemo, kai 2-13, Jonas, 2-11, ne, Donatas. Ne, bet jie nesaugo visiškai lango, kas man... Pas Tavaresą, nu, ten rankos, nu, kur tai tenais. Kaip pas Aurelijų Žukauską, geriausiai įslupiais. 2-13 ūgis, rankos 2-50, tai ten, žinai. Okay. Kaip jūs galvojat, kas gali šitam čempionate savotiškai sėdaisiais arkliukais, kas gali užraninti netikėtai, kam nėra prognozuojamas gal ranos turnyre? Aš turiu tokias kelias komandas pasirinkęs, jums kas nors šaunai gal? Nu, sakyk. Brazilai. Manau, kad brazilai gali sujudėti, bent jau draugiškas rungtynės jie rodo rezultatą. Ta sena karta nuėjus yra, bet Bruno Caboclo dabar visuose draugiškose praktiškai rezultatyviausias žaidėjas atsimeninčia tas, kur Usai Mažyris sakė, kad 2 metai prieš 2 metus, kol jis taps kažkokiu žaidėju, gal net Durantu, bet dabar Ulme žaidė, tapo Vokietijos čempionu, jis uždė gerai. Ir kitas brazilas irgi buvo Ulme, Jagos Dos Santos, kur pasirašė tas ir vienas zviesdą. Aplink juos apsatyta ta komanda yra Vitoras Benita ir jie įvykė ir Australus, nes jinai, tai šitie gali užžydėti. Dominikos Respublika atsivežė Karl Anthony Townsą, turi Krisą Duartę ir dar turi Most Improved G-lygos žaidėją, kuris turėtų žaisti NBA lygui. Tai ir jų patogi grupė yra, jie pilnai gali užimti antrą vietą ir toliau vaitą, gal net ir pirmą. Suomiai gal ir galėtų, nes jie turi žiūri gerą žaidėją vieną, bet jų grupė yra ir vokiečiai, ir australai. Tai ar jam pavyks paimti nors vieną iš jų kažkaip abejotina. Ir Sakartvelas galbūt, Sakartvelo grupė tokia, talento yra. Kažkas gal iš šitų sakyčiau. Aš tai vis tiek, čia draugiškos rungtynės nėra tas, nu, aišku, matom, kad komandos gal žaidžia neblogai, bet vis tiek, viskas pasimatys pasaulio čempionate, kai skaitysis, nes visi dabar atsipalaidavę, žaidžia tas rungtynės, po to, nežinau, eina lučio atsigert, visi taip toliau. Čia slavėnai tik daro. Bet reikia, manau, kad vis tiek tie pasaulio čempionate vis tiek pamatysim tas pačias, praktiškai tas pačias komandas. Top 8, tai ten prancūzai, ispanai, visi. Manai, ispanai uždės, ane? Aš jau šiemet netikėjau, aš jau pernai netikėjau, bet šiemet nebežinau, kodėl turėčiau tikėti aš. Man tai įdomiausia, tai aišku, neskaitant Lietuvos, tai yra Kanada, ką Kanada sužais. Super talentinga komanda. Amerikonai, ką amerikonai sužais, tie patys slovėnai, ką jie sužais, prancūzai, ką sužais, vokiečiai. Vokiečius aš turiu, australai. Ta prasme, australai, man australai nepatinka tas, kad jų žaidėjas gidi yra nemetantis, ar koks ten... Sakė, rizikuojate jūs stipriai, bet koks aikštės matymas, koks kūnas, fiziškumas... Jo, Ben Simonsas irgi australų žaidėjas, bet... kuris nemeta, nu, aš ten to žiūrėjau, ten verčia, tai labai įdomu, kaip tas AC, žinai, NBA yra vienas, o šitas visas international krepšinis yra kitas. Nu, draugiškas jis tai išsiskiria, negali sakyti, bet draugiškas yra draugiškas. Ne, tikrai išsiskiria, bet ten 10-8 tuos padaro, bet ten žiūrėjau už highlightą, nu, tas to vidutinio metimo labai sudėtinga jam yra. Bet jie turi Pat Millsą, tai gal kažkaip... Nu, tai įdomu, kai viskas ten pas jos susidėlios, tai yra tų sakau, labai įdomių komandų. Šiaip čempionatas turėtų būti įdomus, tikrai. Vokiečių nepaminėjo, ne? Paminėjo vokiečius. Vokiečiai ateina su daug pasitikėjimo po Europos čempionato praeito. Iš Roderis. Man mėgstamiausias yra Wagneris, bet ten vien Šroderio viskas to vėl ir vėl. Aš žiūrėjau statistiką, jis ten mėtų belie kiek 3 taškų. Nėra snaiperis 3% po 7 išsimet ir aš visas rinktinės rizikuos tiesio ir atsistosim, kiek jis ten užtaiko tų metimo, ne? Nežinau, gali būt, bet vis tiek ta rinktinė vokiečių turi talento nemažai. Atrodo, kad nuo Trajakų dar labiau bus priklausomi slovėnai. Čančaro nėra Edo Muričiaus, bet švaisto belie kiek. Taubi pakeitė visiškai kito žanro žaidėjai Morganų, kuris nemeta iš toli, bet jis labai gerai raulina, tai tenai Luka jam mėta tos lobus virš lanko. Bet jie grupė yra kartu su Sakartvelu, tai va, Sakartvelas, manau, gali jiems kast. Aš netikiu slovėnais kaip medalio kontenderis, aš manau, kad ir finalis, gal ir įmanoma, bet medalį nemanau, kad čia bent šitą komandą. Ir Tavaresą žais prieš Luką, bus įdomu, jie taip pačiai grupiai. Yeah.
ką pagalė ryšį. Sukrytė. Kanada, tu paminėjai, pilnai sutinku, prancūzai, Kanada, taip. Vienas, manau, kad Kanada gali ir medalinti, bet apie Kanadą esam kalbėję daug kartų. Taip. Ja, bet Kanada tikrai, nu, talentinta, šiandien žaidėjus jau susirinko, ja, turi talentingiausias, kuris turbūt per nu, nėra, visą laiką. Džemalo Marėjus nėra, nu, atsisakė vakar atkrytą. Bet jau čia sunai, aišku, buvo, kad jis ten nežais ar, ar ta, bet turi, tas, turi tų žaidėjų. Ja. Tai R.J. Barrettas ir Shai Gilgeous-Alexanderis šitie tokie no, esminiai du. Bet Alexanderis, nu, tai tu galėsi super žvaigždė NBA yra. Na, jeigu KP būtų buvęs dar Latvija, būtų vat, iš tų tamsiųjų arkliukų gal. Tai, tai vat ar girdis, kad ir Davis Bertans nežais, nes NBA klubas tenai vis dar nedavęs kažkokio leidimo ir čia vandenų turi paaiškėti, ar tikrai bus, tai... ne, žaidė draugiškose, bet dėl čempo tipo yra klaustukų ir Porzingą nėra, aš būčiau matęs irgi juos tarp tų jėdų arkliukų. Toliau, kas... Kaip galvojat, kas tikrai failins? Yra tokia komanda, kur jau, nu, netikit, kad gali uždėti, tarkim, ispanai, tu paminėjai ispanus. Jie visą, jie visą laiką randa ten tų būdų. Bet kas dabar, Nunesas, tas Juanas Nunesas, jaunasis perims? O kas, o kas ten žino, kaip, kaip Skoriolas sutvarkys viską. Tai ten pernai metais irgi visi jau buvo nurašę visus, broliai ten Hernan Gomes, ai, ai, ne, nepalyginsi su broliais Gasoliais, ten tas, tas, tas. Ir po to tik tai įjungia kitą pavarą. Lorenzo Braunas, žinai, buvo ten faktoris iš esmės, nu, nes aš gali būti Lorenzo Braun nujuoja abejotina. Atėjo galai, pagaliau eros pabaiga. Gal, pamatysim, žiūrėsim. Dar iš tų, kurie atdengs, aš manau, kad italai, italų grupė nėra sunki, bet... Italų nenurašyčiau. Polonara su Fontekijo ir Datome yra ryškiausiai žaidėjai, Darius Atomsona taip ir nespėjo naturalizuoti, nors tikėjęs, kad jis būtų. Tai yra Meli, Meli yra? Yra Nikola Meli, bet jis aukštis žaidėjai, matai, o perimetrai. Jo, bet, bet jie ir praeitais metais gerai Europos čempionate judėjo. Pala, jie gavo pusfinalį prancūzom, ne? Jie užmėtė serbus. Jie serbus, serbus nukalė. O, palauk, ar graikus irgi jie? Ir, ir graikus jie? Įvykė. Man atrodo, jo, jo. Nežinau, kas graikus įvykė, bet serbus įvykė. Bet jie užmėtė serbus. Tikrai, tikrai, tikrai serbus tai, italai. Tai, jo. O serbai, vienintelį liko nepaminėti, ir lietuviai. Tai jie in between tarp favoritų ir tarp tų juodų ir kliukų. Serbai neturi žaidėjų, atrodo, čia didžiausia problemėlė, nes dabar arba Avramovičius Aleksa, kur iš Partizano, arba Stefanas Jovičius, kur tenai trumuotas teilė jau metų išėlės yra, bet jie turi Bogdaną Bogdanovičius. Gal Bogdanovičius gali būti tas, kur daro viską perimetrį? Gali būti, bet nu pažiūrėsim, žaidėjai trūksta viską, gal, gal kaip tik geriau žais. Tai čia labai sunku prognozuoti, nei tie graikai kažką labai gerai atrodo. Visos, visos komandos yra nukraujausios, tik tai dabar klausimas, kurie atras kažkokią tai įeis į formą kada, kada atras chemiją viduje ir taip toliau ir kažkam gal biškį ant bangos kažkas paims ir nueis. Nes tokių kažkokių iš, va, iš, išreikštų labai, nu, apart Amerikos, nežinau, tenais, nu, išreikštų labai nėra tų, tų rinktinių, kurie čia jau ar vardais, ar talentu, ar kažkuo būtų išsiskiriantys. Prancūzai man tokie, pavyzdžiui. Aš galvoju, kad jie turi viską, kad galėtų tapti čempionais. Dekola Batumas grįžo, yra skorer, yra kas ginas, yra kūnai, fiziškumas, atletiškumas, patirties, belie kiek tokio, tokio rango turnyruose. Mano jie favorita, aš už juos dėčiau, kad jie laimėtų, bet aš ir pernai juos tačiau, jie liko, liko antri. Tuos visus ir gal paminėjom dalykėlius ir pabaigai, kas čia dar liko. Ai, Jonas Valančiūnas jungiasi prie Vuls klubo investuotojų. Aš galvoju, kad šitas įsijimas gal net uždaro klausimą, kur Jonas pabaigs karjerą, nes čia buvo tų spekuliacijų gal į Uteną, gal į Žalgirį, Eurolygui norėtų pažaisti. Jis pas buvo čia sėdėjo prieš metus laiko ir sakė, gal po porą sezonų, gal net ir į Europą grįžti. Dar norėtų aukštam lygį pažaisti, bet kai esi vieno klubo investuotojas, kad žaistum kitam klube ir tarpusiai varžytumės, jau gal sudėtingai įsivaizduoti. Dar nemažai laiko liko iki kol jis... Gali pasikeisti. Tai čia, žinai, viskas greit keičiasi, turbūt matė kažkojo galimybę, ar vis tiek Žemelis tai yra genialus biznes žmogus, tai kažkojo, nu, patikėjo tuo, tuo visu ir nustavo, tai, nu, tikėkimės, viskas, viskas susiklostės gerai. Jūs nekvietė investuotą į tapti klubą? Už kokius pinigus? Nu jo, nu jo. Prikaupęs esi gal į pagalį prikištęs, tu šlamačiu, vienas to labiau. Negavot kvietimo? Ar nedomina jūs tokios investicijos? Ne, ten jokių pokalbių net nebuvo. Manau, jie turi planą ir savo viziją. Aš nesu tame gyvenimo etape, kad investuočiau į Lietuvos krepšinio komandas.
Dar nematėm, pavyzdžiui, kad atsipirktų. Aš jau šiaip daug investavau į tą krepšinį ir, per visą savo karjerą žaisdamas ir viską, tai yra žmonės, kurie turi didelės ambicijas, kurie nori įrodyti kažką, turi pinigų, yra biznio žmonės, tai, nu, prašau, visas pasirodymas yra jų, tai jei tu turi, tai ten nežinau, kokia to klubo vizija yra ir ką, tokio, manau, sunku kažką labai spręs, nes daug yra ir kaip ir slepiama, ir, nu, normalu turbūt, kad nesidalini visko viešai. Biznio planas slepiamas. Čia yra normalus dalykas, kai esi iš išorės, nei aš ten žinau, kas vyksta, nežinau ką, tai kažkokios ten tokius normalesnė savo nuomonė išsakyti, tai nėra tų faktų, bet, nu, sakau, žinai, tinkamos ambicijos sueina su tinkamais pinigais, kur žinai, pas žemelį yra ir pinigų, ir ambicijų, tai, nu, aš nematau, kas tam klubui galėtų labai stipriai sutrukdyti eiti stipriai į priekį, nebent tos, žinai, savo ego ir tiek daugiau, tai ten, nu, viskas kaip ir labai paprasta, ne tai, kad labai paprasta turėtų būti, bet, nu, kai turi pinigų, tu turi gali sprendimus normalius daryti ir tik tą strategiją nereikia užforsuoti per anksti, kur nereikia ir deginti tiltus, tai vis tiek kiekvienam naujam projektui, ar tai būtų komanda dar yra sudėtingesnis dalykas, nes tu turi vis tiek užsiauginti fanus, tu turi įgauti tą meilę, tu jų nenupirksi taip paprastai, nėra tas paprastas dalykas, nu, Manchester City viską laimi, bet ar jie turi tą fanų bazę, kai Liverpool'is ar ten kažkas. Nu, stadionas taip pilnas būna, bendra bazė tik tikrai mažesnė būna. Ant tie visi sutikimai ir viskas, tai reikia laiko tą padaryti, reikia laiko, tai, nu, čia, kad nupirksi, darysi ir viską šausi iš karto, tai čia gal biški per naivu to tikėtis. Sporte turi būti dvasė komandos, turi būti palaikymas, tai va čia jiem reikia susirasti tą visą savo, kas yra jų dvasė ir apie ką jie bus ir žinai, po biškį statyti ir po 3, 4, 5 metų rezultatas bus, mano. O galbūt ar yra tokia pridėtinė tokio ėjimo tapti investuotojų vertė, grinai klubui turėti Valančiūną, kuris galbūt būtų savotiškų tiltų ex-NBA žaidėjams, kaip pavyzdžiui, nu, aš kaip pagalvojau pirmą mintis, kaip Arvidas buvo, ne, atsimena 2004, 2003, jis daug tokių žaidėjų, jiems parodė kryptį į Žalgirį ateitamai, Robertui Pekui, Kenny Andersonui, kažkas pritapo, kažkas nepritapo, kažkas netvažiavo, kaip rodas Triklandas. Valančiūnas irgi turi status NBA lygui, veteranas yra, galbūt jis galės padėti prisikvies kažkokius žaidėjus skambius ilgainiui, nemanai, kai jau pats sukišęs esi pinigus, ne, nu, turi tai, interesą tą daryti. Aš nemanau, kad čia yra tas kalba apie tą. Visų pirma, Jonas yra, nu, vienas ryškiausių Lietuvos asmenybių, žvaigždžių ir kas vienas geriausių visų laikų krepšininkų, tai čia Vilkam yra automatinis laimėjimas. Okay. Šitame, kad jis atėjo ir viską, aš nežinau to ten investuotojų, ką reiškia investuotojų tapo. Aš manau, tokiam žmogui, kai Jonas neturėtų būti dikai duodama už tas, ką jis ten gavo, nes tu atneši savo vardą. Tu klubui sukuri pridėtinę vertę didelę, jau dabar vien ateidamas. Tau klubas pakol kas nesukelė jokios pridėtinės vertės. Tai aš nežinau, gal ten toks apsikeitimas buvo, gal ten apie pinigus kalba, bet aš, nu, man jo pozicijoje, tai aš būčiau tikrai pasiėmęs už dyką tą procentą, nes, nu, jis yra Jonas Valančiūnas. Jo pavardė gali pritraukti kitus, ne, investuotojus. Ne, nu, tu atsineši vardą, tu esi tas žmogus didesnio Lietuvoje, už jį nėra, nu, tai ką man mokėti pinigus. Kaip galvoji tu, Jonai? Mano vardas parsiduoda. Tai va čia yra pinigai. Bet, nu, dabartinį momentų, tai kokį pokytį jo vardas duoda klubui. O ką, ne, tu gerai, tu nuvažiuoji kažkur. Ar jis gali labiau vaizdą? Tai kam tada ištransliavo tą naujieną, jeigu jo vardas žiūrėk, tu tai sakau, nebent kitus investuotojus pritartų. Bet kur nuvažiuoji ar kažką, nu, o ką Sabonio vardas duoda Lietuvai? Nu, gerai, Sabonio, gal Arvidas
yra žymiai ten žymesnis nei Valančiūnas, dar pasakyk, vis tiek yra ten visų laikų, bet tu visur nuvažiuoji ir visur, tai tas Vulps, tai niekam dar nesako niekur, nei užsienį, nei ką, ir apie kas, nu, gerai, savininkas ten milijardierius, okei, okay. Žinai, dabar šiais laikais milijardierių jau yra labai daug, ir ypatingai, ir manau, šiaip gyvenam laikais, kur su pinigais jau nelabai išsiskirsi, nes visi jų turi daug maž, tu turi mažiau ar daugiau, bet visi gyvena patogiai ir ta, ir kuo daugiau tada išsiskir, bet, nu, aš manau, Jonas Valančiūnas yra žymus vardas, tai tu bet kur nuvažiavęs su krepšiniu, kas susiję, žino Joną Valančiūną. Nu, tai savo klubui, tai čia iš vilkų pusės, tai čia idealus įėjimas, ir, ir čia, čia net nėra ką galvot, kai tu gauni tokį investuotoją, ambasadorių. Tik tai aš sakau, aš manau, kad tos investicija ten už dyką turėjo būti, už tai, kad yra mano vardas. Jo, aš taip pat esu dar skaičiau tekstą, kad įkūrė bendrovę Wolf Capital, motina savininkė, žmona direktorė, gal susiję buvo su tuo, čia pasirengimas tai investicijai, nežinau, bet čia tik, tik spėjimas, bet kaip tu, Jonai, galvoji, Valančiūnas gal žingsnį arčiau to, kad karjerą užbaigtų tenai Vilkų klube? Kiek, kiek aš girdėjęs, jisai deklaruoja, kad tu tenoji vis tiek paskutinį sezoną sužais. Aš jau bandžiau jį biškį priremti prie sienos prieš metus laiko, tai jis jau apie tai nebenorėjo kalbėti. Ne, nebenorėjo. Nežinau, iš tikrųjų... Aš buvau girdėjęs kanta, kad jis yra prižadėjęs ir Gediminui, kad baigs Vilkuose karjerą. Tai žmogus, toks... žmogus, manau, kad tik tais jisai vienas žino, bet kaip ir Lina sako, jam dabar yra kiek? 31 metai. Tai karjera jo baigsis, nežinau, už 5-6 metų. Čia nežinom nei kur tu, kiek tas projektas tęsis, nei kiek tas projektas bus Lietuvoje, jeigu čia tie gandai, kurie ore tvyro, kad bus Vilkai iškelti į Londoną ar kažkur, tai jis vėl tada, ar norės Jonas tenai žaisti ir taip toliau. Čia yra labai daug spekulacijos, kur, kur manau, viskas bus sprendžiama tuo dotuoju momentu, kai, kai jau Jonas priims, kad nu, gerai, baigiu, noriu pasibaigti karjerą, čia mano paskutinis sezonas, kokios yra galimybės ir tada matys, Vilkai Lietuvoje, yra įvažiuoju Vilkus, nėra Lietuvoje, važiuoju ten, manau, kad čia, čia labai būtų labai tik tais daug spekulacijos, kurios mes nežinom, nes to, spręsis, manau, viskas tuo datuoju momentu. Ok, ir pati gal pabaiga, mes su Linu prie tam podcast'e nebuvom tiek įsigilinę apie LKL reikalus, tu LKL sultise verti, tuo vis LKL šiaip. Kiek patenkintas esi pats, ką, ką jums pavyko nuveikti, sakykim, per vasarą ir gal ką kiti klubai padarė, gal galėtum, kas krenta tavo veikis, kurie įmai, gal patinka ar nepatinka? Ne, iš tikrųjų, tai čia man, man asmeniškai tai nėra skirtumo, ką kiti labai klubai daro, ar man patinka ar nepatinka. Aišku, mes matom, stebim tą situaciją, laisvų žaidėjų tą rinką, visą žiūrinėjam, ką, ką galim, ką galim mes dar prisidėti prie komandos ir taip toliau. Yra... Kas galbūt nustebino iš LKL pusės, kad labai iš pačio, pačios organizacijos, kad labai tikrai anksti prasidės sezonas, kai didžiojo pasiruošimo dalį mūsų vyr treneriai, kai kurie net nebus su komanda ir taip toliau, tai čia, čia gal tas toksai, nežinau, čia daroma dėl televizijų, televizinių transliacijų, dėl ko, bet iš sportinės pusės gal nelabai gerai, tai tom komandom truputėlį užtruks laiko įsivažiuoti. Ta komplektacija dabar tik tais prasidėjo, prasidėjo daugumos komandų tik tais dabar. Jonava pradėjo dabar jau rimčiau komplektuotis, Gargždai, nežinau, jau tenai jau pasibaigė. Čia antro ešalono to, tos komandos. Šiauliai dabar pradėjo jo. Irgi daugiau. Tas pirmas penketas jau baigės praktiškai. No, pirma, pirma, ja, pirmas penketas jo, bet, bet vis tiek... Labai sunki situacija yra su lietuviais, pešasi dėl vieno lietuvio 5 klubai ir jisai man tas duoda tiek, tiek. Na, ta prasme, yra, yra, yra tikrai labai sunki situacija su lietuviais, ypač kai mes orientuojame, sakykime, į jaunus tos lietuvius, tai šiemet neturėjom ką pasirašyti. Nėra ką pasirašyti iš jaunų lietuvių, nes arba nepagristai nori pinigų, kur... Nežinau, nežinau, LKL, NKL meta po 4 taškus vidurkę, bet nori gauti kiek, kai nežinau, kaip Eurolygos žaidėjas, kur nepagristai, tikrai tokių, ir nežinau, ar čia jūtas iš kažkur atsiradęs tą idėją pas juos galvose, ar čia agentų toksai noras, ar ko, tai čia jau pas juos pačius reikėtų klausti, tai tokia bendra tendencija iš tikrųjų Lietuvoj, tai dabar yra kitais metais, manau, dar bus sunkiau, kad...
mūsų didieji flagmanai, sakykime, nepagamina, kurie turi jaunimo komandas, nepagamina pakankamai jaunų žaidėjų visom komandom. Tų komandų nori prezidentas LKL dar tenais tą skaičių kelti ir taip toliau, bet skaičius kyla, bet konkurencija, sakykime, kyla tik tais dėl žaidėjų, bet lygis pats tų žaidėjų nekyla ir toj, nežinau, pradės išeidinėti ten tie mūsų, tie, nežinau, veteranai tokie, kurie jau čia ilgą laiką sukasi iš vienos komandos į kitą, ten, nežinau. Gecevičius, Lukauskis ir panašiai, ne? Gecevičius, Šulskis, Matulis jau baigė. Tai, tarasme, tokių į jų tas vietas neteina naujų žaidėjų, tai čia tokia bendra tendencija LKL, tokia, nežinau, labai, labai tokia. Kitais metais aš nežinau, ką darysim. Jie, aišku, visi nori pinigų, atsidarė tas NCAA tos visos programos ir taip toliau, kur ten su pinigais negalim ne tik mes konkuruoti, bet ir Eurolyga. Ir Eurolyga negali, tai aš tik tais laukiu, aš toksai, kaip sakyt, laukiu to, kad kaip prieš, nežinau, čia beveik jau 30 metų visi buvo pradėję važiuoti į tuos universitetus ir po to nudegė. Nudegė aš daug, nemažai žaidėjų nudegė, kai kuriem pasisekė, tiem pirmiesiam tiem pasisekė, kažką po to pradėjo nudeginėti vis daugiau ir jau nuspręsdavo likti Lietuvoje. Tai aš galvoju, gal duok dieve, kad didžioji dauguma tų išvažiuojančių per kokius 3-4 metus pradės nudegti ir pradės likti Lietuvoje, tai duok dieve tik tais to. Bet tu sakai, taip sunku dėl tų lietuvių kovoti, Lietkabelis paima 7 lietuvius pasirašo, čia Europos turės kortą taip stipriai groja, ar metai iš metų geri rezultatai? O ką naujų pasirašė? Lelevičių. Lelevičius, Rivydis, Varnas. Nu gerai, sakykime, kuris... Mučkauskis. Nu tai čia nauji. Čia nauji lietuviai. Jie tie patys sukasi. Ai, turiu, jo, kas va... Bet visai didelių konkurencija turėjo būti, nes, nu, jų ten, Jona... Ne, nu, tai gerai, ten, sakykime, jau čia jau tie žaidėjai, net ne mūsų jau kalibro, ten ne mūsų pinigų, ne mūsų, jie, aišku, jau į tą Eurocupą eina ir taip toliau. Bet kitas variantas, pažvelkime 5 metus atgal, nežinau, 10 metų atgal, Bičkauskis būtų Eurocupė žaidęs. Kada nors gyvenime. Prieš 5 žaidė beveik rytis rytų. Klausykit, baikim tas palyginimus, kur... Nu, ar kompasime toks. Kur, nu, yra tokia situacija, yra tokia situacija, kad nėra žaidėjų ir tų jaunų žaidėjų, sakykime, kas, nu, Rytas turi savo jaunimo mokyklą, Žalgiris ir taip toliau, nu, nepaduoda iš to NKL, nepaduoda tų jaunų žaidėjų pakankamai į LKL, to, sakykime, pakankamai aukšto lygio, kurie galėtų žaisti LKL, jų nėra. Okay. Tai gal ties to ir baigiam. Dėkui, Jonai, kad apsilankiai gerą čempionatą. Ačiū, kad žiūrėjo. Tai buvo laida Pikenrolas dabar. Neaišku, kada susitiksim, bet žiūrėsim, kaip čia gausis. Gal po čempo, gal per čempo vieną kokį kartelį. Ačiū, kad buvo kartu. Gerą čempo, jo.